nuo 2 pontonų kyliai jau padaryti ir suvirinti. Vyga su kolega padarė virinimus, dabar reikės varžtus sudėti ir tada versim viską. Rytoj atkeliauja metalai. Jo, beje, rytoj atkeliauja metalai. Aš su šalmu. Ir tai atvaro mūsų šikanas. Tai reikės pasitikti. O Krinona mums paskolino paspirtukus. Tai dabar galėsim lakstyti po teritoriją. Jo, tai pasistatysim toj. Bus lauko tualetas ir dar bus vidaus kriauklė. Jo, rytoj atkeliauja metalai ir tada, kai pasibaigsim su trečiuoju pontonu, visus versim ir tada jau ant viršaus montuosis ir virinsis viršutinė aliuminė platforma. 3 mm riebus gabalas aliumo. Ir tuo pačiu rytoj dar keliaujam į tiks langus su Eivile, dizainerė. Ir Rimvidu, ir tada spręsim dėl langų, jų montavimo. Gerai. Jų montavimo, dėl spalvos ir panašiai, tada jau bus galima langus užsakinėti. Šildinimo medžiagos jau irgi tuoj po truputį pradės eiti. Tai žodžiu, viskas kaip ir good. Ir planą mes jau beveik išsibaigėm. Tai paskui visai vėlia parodysim planą jums. Nu va, turėsim kriauklytę ir paprastą tualetą. Vis gerai. Nuplaus, nes dabar jo būna neturim kur vandens, kur nusipalt rankas, tai tas visas vien statybėtės pasiruošimas lemas kiek laiko atima. A ne Dainiau? Taip. Taip? Taip. Pasiruoš užtrunka. Nu va, viršus kvepintis, popieriaus, fresh, super. Tai vėjas nereikės lakstyti pakampiam. Nu va, patogiai viskas. Šaldytuviuką irgi pasirūpinom. Gal buvau čianais tokioje skauto stovykloj. Tai gavau dovanų. Būti mėsos gabinių. Iš karto kolektyvui vežam. Kad pikti nebūtų. Tad paskui gavo nupjaus. A ne Dainiau? Taip. Reikia maitinti kolektyvą. Nu. Kaip sakant, vyktų gerai. Panesnė negu užrakinta. Užrakinta. Panesnė čia yra 130. Na jo. O ten visi tai gaunasi. Dvigubai. Dvigubai. Dvigubai bus. Nu jo, nes čia du segmentai. Dvigaunasi. Nu ir mano atveju tada šitas atsitrenkia į šitą. Tada šitas darosi į trečią. Viskas atvilgi, va, važiuojam, matai, va, žiūrėjai tas buferis, matai, apačioj. Jo, buferis. Čia atsimušo, va, taip, parankinu. Jo. Nesuvažiuos, va, čia užvarčios. Ir tada ta, šitą dvigubą stumiu iki trečio. Ir viskas, trys stiklai. Okei. Ir gaunasi, jo, šitas nusileidė vizuryje, va. Ir užsirakina. Jo, nusileidė ir užsirakina. Šitas dvigubas, ne? Jo, taip, bet čia yra dvi bėgi. Riebesnis. Jo, tai čia dar, tai susivok dar vieną riemą, dar tą dieną. Nu, eina, savo. Tai bet tai čia bus geras toks ekranas į gamtą, žinai. Nu, taip. Nes, pala, koks plotis gaunasi? 3,4 ar 3,6.
3,6. Čia 3 metrai, ne? Tai dar dasideda. Pem šiam semu. Nebus 3 praskirimai, jo. O aukštis pala. O mūsų dukiam. Tai dar aukščiau. Jo. Tai dar 30 semų mūsų aukštesnis tada gaunas. Čia 2-2? Tai mūsų dar 2 semų aukštesnis. Nice. Ne, šiaip žiauriai. Sukuria tą erdvę. Bus, bet kokiu atveju bus, nu vat, rėmas bus visų perimetrų. Mhm. Nes duryse galima dėti, nu, dėti žemas lenkstį. Pas mane, nu, kad jisai būtų kuo mažesnis. Taip. Bet pirmas dalykas, jums pro čia niekas nevaikščius. Taip. Ne? Taip. Tai čia nėra prasmės, o šitas lenksis yra gerokai sandaresnis, negu ta žemė. Ir sakau, kitas dalykas, mes darėm tokį tyrimą, kiek žmogus užlipa ant slenksčio. Nu, tai... Vis tiek, kad ir jo nėra, vis tiek žmogus lenkstukas. Tai čia va, bus jisai... Tai esmė, galim, yra opcija padaryti jį nulinį. Kad, nu va... Sugrindimą. Sugrindimą. Jis... Bet tada tu gaminį turi 6 cm leisti į grindis. Mhm. Arba grindis kelti 6 cm. Taip. Arba grindis kelti. Nu, tai... Bet mes aukščio prasme negalim, tada nebent visą konstrukciją. Taip. Tai vis tiek, mes čia viską leidžiam ant aliumo. Tai ant aliumo dar dėsis 3 semai, dar pyro. Tai va, pažiūrėk dabar, ne? Čia tavo tas bakas, čia yra 15. Taip. Ne? Čia taip. Vai, čia taip. Ir dabar tavo grindis dabar va šitas va gaunasi. Kas dedasi dabar ant... Ant viršaus? Ant nuo aliumo pradedant. Tai dėsim jūrinę plokštę. Tai kiek centimetrų? 2, 3? Turbūt apie porą. Nu, tai tarkim 20 mm. Ten tada 5 mm apie diemo gumą. Nu, tai čia. Ir dar mano yra idėja dar uždėti dar 3 centimetrus pyro. Apšiltinti. Tai dar centimetrą, jeigu dadėtum, galėtum padaryti nulinį slenkstį. Arba bent jau tiktai centimetrinį slenkstį. Tada, nu, jo, jeigu iš šono dėdam ir realiai lieka tik centimetras iš... Ką, viskas, vyrukai, Vyga su kolega gerai padarė kylius, apsivertė hebrytę, pats nespėjau sudalyvauti vertime pontonu, tai visus apsivertė, ir dabar jau viskas viršus bus surenkamas aliuminiai profiliai ir šito viso reikalo keliamoji galia yra apie, kaip sakė, 14 tonų su tam tikru rezervu. Tai mūsų panašiai namukas ir mes su Rimvydu pasiskaičiavom, kad panašiai ir svers 14 tonų. Nu, nemažai. Metalai keliavo, tai roto pliusas padarė taip, kad visur jau būtų skyrės ir komandai nebūtų didelių problemų surinkinėti. Aišku, čia vis tiek dar bus ir apvirinimų ir panašiai. Tai viena šito pontono kaina, kas yra vienas segmentas, nes matot, segmentai susijungia, tai vienas segmentas apie 3,500 eurų, kažkas tokio. O jų čianais yra 32, jei neklystu, kažkas tokio.
per vidurį trumpesnis. Gaunasi ta dešra visa trumpesnė, tai čionais bus paskutinis rėmas čia ir tada jau kabinsis variklį. Čionais variklis ir tenais variklis. Elektriniai varikliai bus. Ir jo, štai va toks va, tokia terasėlė nemaža. Tai čia gabaritai gaunasi nuo šito krašto iki pačio priekio 13,6 neklysto. O terasa, tai vadinasi, nuo čia iki ano aliumo paskutinio 12,9. Plotis 4,5, tiksliau 4,40 m. Nes dar 4 m čia dar užsideda rėmas perimetru, apsikals lentelėm ir dar guma apsauginė. Tai gausis, nu, bendras plotis vis tiek 4,5. Ir neblogai, auga. Ir paskui nuo šito Rimvydas su savo komanda kels jau medžio karkasą, šiltinimai, tiks langai jau po truputį. Nu, tos mažosis langus, tai jau ten jie gaminimas greičiau, o didysis langas, tas, kuris bus priekyje, tenais jo plotis 3,60, ton 2,40, sakė, iki 8 savaičių pagaminimas. Tai žodžiu, iki to laiko turim pasidaryti nemažai darbelių. Tai jau šis tas. Nu ką, buvo Mantas pagelbėjęs truputį su poliravimu, bet supratom, kad nelabai poliruojas, tai bandė visokią chemiją. Tai visai neblogai atsivalė, atsiplovė. Viską čia mes bandėm. Dangčiai tenais. Ir klaičia paruošti. Viskas čiki. Dabar dar reikės šonus nuplauti ir paskui nusausinti ir nuvaškuoti. Aišku, šonai nesipoliruoja, nes vis tiek lipdukai. Vienais vardai jūsų, tai čia jau nieks nesipoliruoja, tai tik tais denio. Aš jau pasistengiam populiruoti. Truputį klampės populiravom. Dabar keičiu dar guoliukus, tai va seni guoliukai atlantiniai, visi surudyja. Jau į pabaigą visiškai atidavę galus, tai dabar pasikeičiu guoliukus. Dar vienas ratukas liko. Ir bus good. Rytoj šeštadienis, Liepos pirma. Įsileisim į Rumšiškės, tai atlieks bus Deivis, bus Renaldas, bus Marius, Dainius. Tai kelsim ir įleisim Rumšiškėse. Statysim vairą ir pritvirtinsim ir irkluosiu iki jachtklubo. Nuo Rumšiškė iki jachtklubo apie 3,5 valandos irklavimo. Tai va, darbiškai čia prasivalysiu, bet šiaip jau jo, neblogai atsigavo. Vidus pilnai iškraustytas, tuščias. Ir jo, užsibaigiu su kėdutė, sukabinsiu virves apsauginės, nes nukabinom, nusivežiau namo, įskalbiu 95 laipsnių temperatūrai. Dabar nuo šoninės virves apsauginės švarios gražios. Na, susidės su sika, iš vidaus susidės tokia, dabar čia kur aš padėjau, nerandu, nu žodžiu, sustatys kilpelės, vidu iš su varžtukais prisiverš, virvė įsitems, ir čia nais virvė įsitems, nesu įtempėjo su virvute, ir bus good. Jo, paskui reikės kažkaip bandyti nuimti čionais jau vėliau savo laikiklius, nes visi užrudyrių. Čionais gali tek net su diskiniu pjukleliu pjauti patį laikiklį, nes viskas nieks čionais nenuėma, ta prasme. Už akį jau belia, kaip tap kaba pati. Žodžiu, Lituanika bus išvalyta, tuščia, paruošta eksploatuoti. O visa kita įranga, nu, čia mes tik truputį atsivežiau, pasinėlis susidėjau, tai ten visai neblogai tilpo, nes man jau būta be šansų Atlanto įranga niekaip. Reikia studijos.
viskas baigta. Jo, beveik. Aš tik turbūt tik įlipsiu į vidų. Iš karto įstums mane. Jau renktas? Dėlį jo, renkis. Viskas nupoliruota. Nuvalyta kiek įmanoma. Denis švarus. Vėliavėlė pakabinta. Virvės pakabintos, pririštos. Viskas kaip ir okei. Taip, apšilimo padarėjau. Apšilimo padarėjau. Atinukai vietoj. Okay, let's go. Atsvona. Atlantė. Viskas pasanovė. Reikia, kad jūs miršti, tai turės mišti per bortą, kai čia mes stovėm iš įpračio. Taip, reikės daryti. Jeigu nesunku, matysi, kai lieka valandėlę, ar aš tau, žinai, kad orientuotis laike, kad atplauksi. Vis tiek šitą maršrutus, žinai. Jo, jo, žinau, kada lieka kiek minučių grubiai. O, jeigu nesunku, ar aš tau, jeigu neturėtų laiką, tai... Wow! Gerai, bėkit. Gali pasakyti. Ačiū. Iki greit. Iki greito. Eina, saukai geras. Nice. Jaučiasi, kad tuščia. Pala. Tai gerai. Geras jausmas. Jo, bet va, tik tais nusinuoju ir plot iš karto suko valtelę. Nelabai pavloginsiu. Va, iš karto apsuko valtelę. Panašiai kaip Atlantė, tik tais ten kitokios bangos, kitokie greičiai. Gerai, judam.
Madingai pavėlavau. Kada įsidirbti statyvas, kiek galima. Čia va, žvaigždė va, sėdė eterį pasakoja. Eik dirbti! Viskas. Atplaukiau užtruko, vietoj 3,5 gausi virš 5 valandų. Nu vėjas buvo, nes ne kuklus. Šiaip tai atplanti per tokį vėją reikia tiesiog parašiutą mesti ir viskas. Bet čia turėjau atplaukti. Daug žmonių susirinko. Įdomu kiek. Keli šimtai turbūt. Tai vat. Tai čia prispirkau laikinai prie lėktelio, bet dabar grįžtų savo vietą, nes dar šį sezoną, visą vasarą, bus Lituanika toje pačioje vietoje, kaip ir praeitą vasarą. Laimo taškas čia bus. Tiem aš to nuvalti ir viskas, ir čia padarysiu, aš tau reiškiasi šitų, tarkim, tu norėsi, kad čia viskas man metus. Dar, nu, aš dar sakysi, kad čia užsidega ir man čia užsidega tas reikalas, tai čia irgi sutvarkysi. Šitas dalykas dėl to gerai, kad tu pats galėsi pasistumdyti, kur tu nori, tarkim, tu nori du, kad tau šviestų į sofą. Tarkim, vienas atsibodo, vieną padarai į sofą, kitus nustumi į tą vietą. Labai gerai toks dalykas. Ir plus šiti visi, palaukit, sakėm, kad bus lubose grinai, ar šiek tiek gali būti cilindriukai, ar ten apvalus. Ne, visko tokie, ne? Gali būti. Yra. Nu, aš dabar gal neparodysiu, reikia tiksliai žiūrėti, bet yra jie, kaip trekinis bėgis, ane, eina kiekis ten, nu, jis aišku įleidžiamas bus, ane, ten biškis išlindęs yra gal išlubūtas kantelis, bet pats šviestuvėlis yra va toks visai, žinai, miniatiūrinis, kuris yra kryptinis ir jisai, kaip yra šviestuvėlis, jis yra vartomas. Taip, aš tai šitus visus pilnai žinau, aš tik to galvoju, ką pas jūs, ką. Atvykom į Svencelę, Dainius, sveiki. Einam aplankyti vieną Boathouse'ą, čia nais Boat and House paroda vyksta. Užvakar turėjau pranešimą, bet turėjau grįžti į Daugus, ten draugo gimtadienis. Ir dabar vėl iš Kauno surinkau Hebrytės. Biškai užsuksim pasižiūrėti tam tikrų sprendimų. Ir šiaip dar pasilakstysim po parodėlę. Sakiau, 3 metai, kaip čia viską organizuoja, tai fainai, smagu, gera atmosfera tokia. Nu va, susitariau, kad čia atlėksiu, meduzina vadinasi, ausiukas. Jau. Nice. Pala, kiek sakė kvadratų pas tave? 28. 8, ne? 8 metrų ilgio ir 3,5 pločio. Tai. Tai čia gaunas pala pas tave. Pagrindinis su virtuvėlė, ne? Taip, bet pala, dujos ar nuo elektros dujos, eina? Dujos. Taupom elektrą. Taupyti elektrą. Srenkom dujas. O šalituvas dujinis? Ne, elektrinis. Elektra, ne? Kadangi gal tiek daug nenaudos kaip viryklė, tai galvom stiklas. O visas šildymas gaunasi
kondiškė pas tave, ne? Jo, kondiškė, šildo ir žiemą, vasarą šaldo. Turi šaldyti nuo saulės panelių, turėtų už tai. Mes turim 2,5 kW. 6 panelės po 420 W. Jo. Tai ten, kiek čia gaunasi, kad 6. Nu, turėtų už tai, nes vis tiek kaups į baterijas. Čia dėsis baterijas? Jo, turėtų, čia dar neturim iškim. Klientas gal kažką norės pakeisti, talpą. Tai jo, čia susidės ir tada iš baterijų maitinsis visas namas užsimaitins 220. Jo. Viskas yra kaip namuose, tiek 220 tiek boileris, tiek medis, ne? Hidroforas, toks skandinaviškas lankytas. Mhm. Stilius. Čia tulipas, jo. Jo. Mm. Nu jo, erdvės yra. O vanduo iš bako, ar ne? Jo, bakai yra 250 litrų šalto ir nuotekų. Čia vat galima pasižiūrėti, kiek yra nuotekų. Jeigu bus užsipildys, pasirodys, kad pilnas ir išsituštės bakai. Na, na. Ir tualetas toks. Simple. Paprastas. Jo. Atpala. Jo, o išvalymas bakų? Yra siurblys. Galvasi? Yra siurblys, tiesiog priplaukia prie kranto, užsimaitina kaip pasakyti, žarną jo. Ir tiesiog tą žarną jau išvalymo kažkokį tai rezervuarą. Ok. Išleidžiat. Taip va. Supratau. Čia nesi prasinti. Telepcijai. Okay. Paprasas namukas. Boileriukas, ne? Jo, karštas vanduo, hidrofonas. Užmaitina visą vandens sistemą. O. Esam ant vanės, tai duris reikia pridėti stopukus, nes ant vanės jie reikėtų. Jo, stopukai praverstų. Jo, nes darinėsi daužas, nes pridėti. Čia yra mėgamasis. Rūbus po apačią laikai? Ar jo, dar? Čia galima jo sudėti viską patalinę po apačią. Ir va, tai sėdit, gulit lovą ir pro nido, kur nors matot. Langą. Skaitant knygą, laukia. Nu, bus. Įtempimas, kad būtų lengviau. Laivas gyvenim į viršų geriau nekelt svorio. Tai žemesnis svorės, to geriau. Mhm. Tai darėm taip. Nu jo. Ir. Nes vis tiek tu jaučiu, vis tiek, kiek pas tave gaunasi gabaritas viso namuko aukščio. Turbūt jaučiu kokie 4 metrai, tai tikrai. Reikėtų. Nuo vandens linijos iki viršaus apie 3 metrai? Jo. Tu busim 3 metrus. Jausim ala, bet... Kaip vėjukas jaučiasi? Nu jaučiu, galim langą atidaryti. Va, durim kažką plaukę. Sencelės paroda, viskas susidarinėja. Bet apie įmo nedarė, tai ne aplink namuką. Jo, nusprendėm nedaryti, dėl tiesiog gal estetinio vaizdo, kad biškai pats namelį gražiau atrodo. Turim išėjimo priekį gale, tai kiek mums užtenka to apie įmo? Turim viršui terasą. Benziukas. Jo, du varikliai. 9-9, ne? Taip, po vienas. Specialus jau kamantras, tai su specialiu propeleriu. Jis yra papildomai vienas propeleris, kampas yra mažesnis ir turi didesnės apsukos, kad jis turi didesnę jėgą į vandenį, kad jis neturi greičio, bet turi didesnę jėgą. Nu jo, kad vis taip, tiek. O kiek, skaičiaus kiek tonų namukas? Apie 9,5-10 tonų gal. 10. Jo, jis... Mūsų planas, kad mūsų apie 14 svers. Tai... Nu, bet jo, mūsų ir platesnis. Jo, tavo gaunasi 3,5 ant 13. 13. Tai... Nu, tai jo, mano tavo, irgi 13, jau... tik tais 4,5. Plotis vis tiek. Jo, jo. Būringumas vis tiek. Taip, taip. Nice. Ai, va, panelės. Turim panelės. Va, turim panelės ir panelės. Panelės. Neplanuoji plėsti, dasidėt dar saulės elementų? Kas šino kainų elektros priklauso? Ai. jeigu ką aš manau, kad užsiplėsti, jo, galėtumėm čia prisidėti dar papildomai. Nu, dar biškį. Pilnai užteksim dėl to, kad visas namo sistema, tiek apšvietimas yra labai jau viskas taupiai padaryta, kad hidroforas 300 W tik tai
Jo. Nereikėtų daug elektros, tai aš manau... Nes jis tiek turbūt, va, kai prisiparkavęs tai viską nuo kranto, 220, ne? 220, jo, įvadai tiesiog visą laiką užsimaitini, gali, tai akumuliatorius užsikrauti, tada turėsi tą elektrą. Jo. Per dieną jos ir prikaupsos elektros per saulę. Nu jo. Jo, aš tai turbūt, ką aš žinau, kiek pas mane tokių elementų. Gal koks 14, gal tilps pas mane. Tai daug, daug. Nu, matai, mano gaunasi, kad namukas, stogas, 12-9, tai atmesk priekį kokį porą metrų, tai jau 10-9, ir atmesk užlipimą nuo apie metriuką, tai apie 10 metrų aš turiu, tai o šito plotis yra metras. Jo, man atrodo, tai teoriškai. Daugiau, ten metras 10. Tai 10 segmentų vienoje pusėje, 10 kitoje. Tai jau pilnai. Nu, tai čia... Čia jau maks, gal ir mažiau, čia, matysim. Tai jeigu 20 po 400, 8 kW. Bet čia jau mano maksimas, ką galima išpešti pas mane bent jau. Per akis. Turi kliukai. Nu, kas, kadangi pas mane čia nais bus šoninės saulės panelės, čia panelės ir per vidurį tik tais praėjimas, tai nelabai bus tas stogas eksploatuojamas, tik tais priekį mažą plotelį pasiliksiu ir raskladuškiai nusimesti. Tai turi kliukai. Kaip ir nedėsiu, plus ir vis tiek, bet koks elementas būringumą kelia. Jo, būringumą matom biški tokį net pareina iš Neringos, tai net esam biški pakrypę, galim pažiūrėti net, kaip rodo suspausta yra mūsų šitie vat... Fenderiai. Jėga yra vis tiek. Na jo, jo. Didelį plotą, tai jau turim būringumą. Gabaritai. Taip. Padaryt kylį ir plaus kaip su ja. A, kyliuką. Bet tada blemačkai jau gaunasi, kad... Nebe houseboatas, o ja. Jo. O medis čia paprastas, ane? Taip, paprastas medis. Eglė. Eglė. Matus, kad sakai... Biškiai lenda, ne? Jo, nuo karščio. Natūralu kvepia. Ekologiška. Stengiamės, kad kuo mažiau plasmasės, kuo daugiau natūralumo to. Ir kada užsidarai mažoje erdvėje, tai jis labai stipriai jaučiasi tą plasmasę. Jo, jo, jo. Tai čia visur vat, medis ir toks jau kvepuoja, kišim toks kvapas. Fain. Koks šiaip gaunasi, jeigu tai ramių orų greitis, kai varot? 5 km? 7? Jo, gal, jo, kažkur maksimaliai ne toks. Kruizinis greitis, sakyčiau, 5-6 km per valandą. A. Ne, to didelio greičio čia. Nu jo. Ramiam gyvenimui. Jo, jo. Ramiai. Ramiai, čia reikia ramybės. Taip galima užsikurti gal vieną variklį. O, kaip taip sakyti. Užsidarysim langą. O čia kamerytėm ekranėlis? Jo, čia galiniai kamerai. Na, kad... Va, esam užsikūrę variklį. Nu jo. Mini tik vibraciją. Jo, nieko nesigirdi. Kadangi jau, varikliai yra gan negalingi, tai... Nu jo, dar tu turi dvies duris, realiai. Jo, tai jeigu uždarytum duris, tai dar tyliau būtų. Bet labai praktiškai nesigirdi. Plaukiai gal taip pat ramiai ir net ežere, kaip su burina jachtą. Nice. Toks tas laivas. Kaip ir mašina, taip ir laivas, namas. Jo, man reikia, realiai, tą pačią sistemą reikia šią susidėti. Aš tik galvojau, gal dar, žinai, Monikų... Tik čia dar toks nėra pabaigta, čia visi laidynai tokie turėtų būti sujungti dar. Na jau, jau. Nesam. Iki galo. Galvojau, žinai, gal kokį va, dar įsimontuot, ar iš šitai gal įsimontuot kokį Navioniksą, dar kažką. Būtumai, taip. Nes tada smagu, ten pasižiūri gylius, viską. Taip, mas dalykas. Jo, fainai. Taip, mas dalykas čia, nežinau, rekomenduojamas ir privalomas. Tai gaunas, kad tu jį priregistravai kaip laivą. Registracija. Jo, jis registruojasi kaip laivas, turim atkurtelę. Tai tiesiog žmonės tiesiog eina į banką, kažkaip įzinguojasi kaip automobilį, gauna tech pasą ir jis apsidraudžia, gauna paskolą. Nu. Kaip paprastą automobilį. Nu. Truputį šitėlėm langą, galim pasidaryti. Nu jo, šiltoka. Jo, reikia prasivedinti vis tiek. Saulės, reikia vertinti, kad dar gaunam nuo
labai didelis spindulys. Jo, atspindžiai žiauriai dideli. Taip, dėl to kondicionierius jau ir pats laivo konstrukcija turbūt šilta, kad atlaikyta šilumą iš lauko. Galim užsikondicionuoti ir kad bus vėsa. Mais. Žolą turim dar. Jo, reikia už žolą. Būtinai čia jau užsikabina. Bet žinai, dar laivas neparduotas, tai gal šeimininkai turės pasirinkti žolą. Bet gal, o iš lauko kažką planuojat daryti, ja. Ar iš vidaus? Galvo, ar iš lauko būtų gal gerai kokias užleisti, kad būtų pavėsęs tas steptas labai gerai. Mm. Nes jis tiek kepina. Jo, kepina. Paskui kondiškės daug darbo. Jo, mažiau kondiškės darbo, tai taip. Nu jo, fainai. O grindis vinilas, ane? Ar jo, čia... vinilas jo, kad dėl vandens, nes nenorėjom jau medienos dėti, nes... Nu jo, jeigu šlampa kas, taip. Tai jau viskas kyla paskui. Taip, turėjom šio tokį darbakarį, kurie taip jau šlapi lakstė, tai... Tai jau... Šitą rasėlę, kaip 2 geri metrai. Jo, turim kokius... Dabar net pats nepasakysiu, 2 metrų. Nu jo, tai realiai pas mane jo, turbūt tas pats atrodys tik dar po PMC-amų iš šonų. Mhm. Nu, gerai, tada jo. Dar plačiau. Kokį komodoją kampą, daržovių, kokį sodelį, gėlių. Gėlių. Jo, nice. Aš lauko apžėda. Nu gerai atrodo. Bet pala, jau kiek metai laiko tu jį turi? Jo, metai laiko. Tai... Jau dažiai kartą? Ar ne, dar ne? Dar nedažiam. Tai puikiausiai išsilaikė, iš tikrųjų žmonės gal galvoja, kad ant vandens čia supūs viskas, mediena, bet kaip taisyklė ant vandens būna, yra lyguma, tas vėjas greičiau pučia, toks... Nu, išgarina drėgmę. Jo, cirkuliacijas nu, daug yra. Ir pats laivas jis turi realiai skylės visur, turi tunelį per vidurį, tai viskas plautas, tiesiog plautas išeina oro, tai viskas išsiventiliuoja, ten jokių problemų nėra tikrai. Jo. Ne, mes tai. A, čia kondiškė įstatėjai, bakai benzui. Bardakas mano biškį nepabaigtas, tai reikėtų tos bakus ištraukti, tai ten yra sandėliukas tiesiog ir bakai yra laikinai uždėti tie raudoni. Jo. Bakas yra jau tenai, kur paslėptas, aš jo dar nespėjau prieš parodą pajungti, mes jau kaip nelabai ir eksploatuojam tą laivą, tai toks... Jo, pontonų tai matau, kaip ir mano, metriniai. Jo, labai geri pontonai, triputinti. Jo gali visą laivą iškelt, padėti ant pontonų, ten jokio gniuždymo. Ir aplamai šiaip tušė vidurėje pontonai, aš nežinau, yra kaip ir draudžiami registruoti. Jo? Nu, kad ko gero, jo, kaip aš žinau. Turi būti prie Putinų. A. Turi būti pilna vidurė. Kad plasmasi, pasižeistų. Nu jo, gniuždymai visi. Taip. Bet iš lauko čia jums nereikia trifazio, nejungia, tą reikia. Jo, visur dvifazės. Dvifazės, ne? Vienfazės, kaip skaitus. Vienfazės, jo. Tiesiog laidelis pasijungia nuo kranto, jeigu atjungi laidelį, iš karto sudirba relė, viskas ir sistema veikia nuo baterijų, jo. Saulės ir turi nieks nesikyti, nu kaip kemperis tiesiog sumaitinė. Nice. Nu jo, tai ilgis mano namuko, ne kažką labai... Ilgis vis toks pat. Skirsis. Bet vis tiek masa jau jausis didesnė, nes... Nes mano gausis aukštesnis ir platesnis, taip, jo. Taip, atrodys tikrai riebiau. Jo. Komforto daugiau. Nice. Čia, kur instruktoris atvyks, nežinai, iš kur atvyks. Kaip apsauginis. Iš Anglijos, iš šitą, iš Vokietijos. Ką? Į YouTube'ą tą veidėsiu. Nedėsiu. Niekada tu ne Lemonas veidas. Lemonas veidas. Ne, Lemonas tu žodžiuosiu. Jo, labai viskas žiūrėjai dėliuoti. Nu, premija. Perkelsi marketingą. Arba atleisi iš darbo.